Sveiki visi, esu Marija Vėžienė, Kauno technologijos universiteto lektorė. Gegužės 9-oji Europos diena. Taigi šią nuostabią progą Kauno technologijos universitetas suorganizavo vertimo konkursą Verstuvės. Pakvietime moksleivius ir studentus išbandyti save šiame naujame vertėjo amplua. Galime pasidžiaugti, jog beveik 400 moksleivių ir studentų sutiko dalyvauti ir išbandyti savo jėgas. Studentai ir moksleiviai buvo kviečiami versti karikatūras, mįsles ir žymių žmonių citatas. Užduotis komisijai buvo tikrai nelengva. Esu techninės kalbos dėstytoja, todėl aš buvau viena komisijos narių. Vertime, skaitėme, analizavome, kurie vertimai patys geriausi. Apie tai sužinosite jau netrukus. Studentai ir moksleiviai pademonstravo savo gabumus kaip poetai, kaip originaliai žvelgiantys į kiekvieną vertimą. Reikėjo ir sumanumo, ir įžvalgos. Taigi be galo džiaugiamės sulaukę tiek dalyvių ir atradome tikrai labai įdomių pasiūlymų. Esu Greta Danilavičienė, KTU lektorė ir viena iš verstuvių komisijos vertinimo narių. Norėčiau aptarti konkurso rezultatus ir kas galėjo nulemti jūsų sėkmę čia dalyvaujant. Didžiausias dėmesys buvo skiriamas tiems moksleiviams ir studentams, kurie pažvelgė į konkursą originaliai ir nevertė tekstų pažodžiui. Pirmiausia, jūsų prašėme išversti kelias karikatūras ir čia jūs pademonstravote labai puikius vertimo gebėjimus. Keletas pavyzdžių, kiekviena diena tarsi mūšis, sumeškeriojau problemų, vanginis. Apsikabink mane, man reikia ežiško apkabinimo. Versdami mįslę, ne tik puikiai susidorojate su atsakymu, tačiau ir išvertėte eiliuotai taip, kaip ir buvo originale. Štai keletas puikesnių pavyzdžių. Su mano galiuku gali ką nors paišyti, jei nežinai atsakymo, mane kramtyti, aš luštu ir tampu gambukas ir vieną dieną aš išnyksiu kaip trintukas. Arba kitas mislės vertimas. Savo vienintelę koją aš piešiu, kai nežinai atsakymo pradedi mane kramsnuoti. Aš dažnai lūštu ir iš lėto nykstu, tad vieną dieną aš prapulsiu, gali manęs neieškoti. Šiais laikais vertėjo specialybė niekaip neįsivaizduojama be mašininio vertimo ir tikrai naudojama ne tik studentų, tačiau ir pačių profesionalių vertėjų. Visgi, kaip pastebėjote šiose užduotise, mašininis vertimas mažai ko galėjo pasitarnauti, nes reikėjo labai daug originalumo ir kūrybinio mąstymo. Dar viena panaši užduotis, kurioje mašininis vertimas labiau pakišo koją negu padėjo, buvo citatų vertimas. Vieni iš geresnių vertimo pavyzdžių būtų pirmoji citata – Europos kūrimas yra menas, galimybių menas. Ir antroji citata – kas mes buvome nuo pat pradžių, taikos sąjunga, koks mūsų didžiausias pasiekimas – tvirtybės ir demokratijos įsitvirtinimas žemynė. Kokie buvo mūsų ateities tikslai – paversti Europą galingą jėgą, siekiančią gėrio visame pasaulyje. Ačiū visiems už dalyvavimą, o rezultatus rasite mūsų vertimo konkurso puslapyje.